Čia žuvelės kaulai. Čia žuvelė. Išmestai krantą. Dar kitas skalaujamo. Dar viena. Geras, kriauklė kaip dantis. Įdomus faktas, o dar čia nais irgi. Padavė čia biškį žuvų. Įdomus faktas, kad iš Zelandijos atgal, nesvarbu, bet kur skrisit, negalima išsiskraidinti kriauklių. Jie per savo skeneris oro uostą mato ir prašys išimti. Ta gali ir baudai lipdyti čia. Tai jo, toksai. Radot gražią kriauklę, pasidžiaukit Zelandijai, bet atsiskraidinti nepavyks. Ten kavinukė, ten lekiu. Bandysiu ten ir pasikrauti truputis įrangos ir susimontuot vlogą. O matau, keliautojas vienas su kuprinė. Kitai. Nu, kur sakiau kavinukė? 5 eurai arbūziukas. Aš kaip visą laiką vogiu elektrą, tai vogiu iš šienais. Vienas powerbankas, telefonas ir laptopas. Miškai dar reikia 10 minučių palaukti, pasikraus. Ir pasiemu kompą, montuoju vlogą šienais laukia. Kol montuoju, telefonas pasikrauna, powerbankas pasikrauna, dar kitą powerbanką uždėsiu krauti. Žodžiu, neblogai. Susimontavau vlogą, dabar keliu, rodo pusvalandukas kelimo, šiaip visai greitai. Pakankamai turint omenyje, kad įvairiuose vietose šiandien esu ir vis tiek pagauna tą ryšį. Kažkas su katiriuku atlėkė, su parduotuvėlė. Šiaip čia, kadangi vienintelė šita parduotuvėlė, The Pink Shop, tai daug aš šiandien užsuka kavutės, burgeriuką. Taip pat. Dabar aš esu čia ir man, tai va vakar atvažiavau, aš principė iki čianais, pernakvojau, pavažiavau dar iki kavinukės ir dabar zigzagą varu aplinkui šitą įlanką, tai atsidursi maname krante, tada dar turėsi pakankamai gerą ir gražų kelią, tada, nu, tarpusiai, gražus kelias, tai jisai visur, tik tais čianais bus kalniukų, reikės perėti. Tokias statesnės ir tada jau šitą pakrantę įdėsim žemyn. Kaip ir sakau, į pietus, labiau link pietų. Pro Taurangą, toksai didesnis miestas. Čia truputį lankyti nuo vietų. Tai dabar... Dabar jo, aplinkui varom. Čia beveik flat, jokio sukilimo. Kaip rodo, mostly flat, 10 metrų, tai čia. Aišku, bus daugiau, bet vis tiek. Pakankamai viskas lygu, tai fainai. Palsės truputį kojelės. O eigoje aš kompą uždarau, jis ten neužmiego. Ir viskas, ir tada eigoje įsikels. Good, važiuojam. Tai jau biškį padavė.
Kažkas kitas čia buvo su vėliavėlė, ne policija, tai telefonu netiduosiu. Bet tempiai šitam buvo miestelį, kur dabar atvažiuoju, jis toks biški didesnis, gal kažkas ir bus. Šiaip pažiūrėsiu dabar. Miestelį turėtų atsirasti ryšys, tai pačekinsiu jo to žmogaus telefoną. Gal kokių skambučių ar žinučių rasiu, tai paskui galėčiau atsekti pagal Facebook ar Instagramo, susisiekti per aplinkui. Nu jo, visur laukeliai, tokia lietuvėlė. Nepaisant horizonto faktas. Jo, artėjo link kalnelių. Teims miestelis, važiuojam, geras greitis, jau 42 km, vidutinį laikau 19,5, neblogai. Ko ryte nespėjau pasikrauti, dabar damušinėjau kameros baterijos, tada dar damušu kompiuterį, powerbanką ir kadangi daugiau rozečių yra, tai dar ir pasikrausiu drono bateriją. Žodžiu, elektros vagis aš pasiėmiau Ice Mocha, tai šitas gavosi, jau paskaičiau, 4,20 € ir čia šiaip platus gal meniu, apačia matote ir kainas doleriais. Tai aš užsisakiau, štai va tą, steak salad chip, $24. Kas gaunasi, čia apie 13 €. Tas, tai pasižiūrėsim, kokią atneš. Tai šiaip visai neblogai. Yep. Appreciate it. You want tomato sauce? Huh? Want the sauce? No. No? Thanks. Whoa. Boom. 13 €. Bomba. Nežinau, ar už 13 € tu Lietuvoje gausi tokį kepsnį su visu garnyru. Super. Jo, nes paskui aš judėsiu jau šiauriau, tai čia tų miestelių jų mažės. Ir gausis, nu aišku, buvo šia tokių turistinių pravažiavimų. Čia gausis gražus kelias. Tai šiandien visa tokia diena turbūt ir laukia. Pala, pasižiūrim. Iki nusukimo nuo vandenino, PVZ, nu tarkim, iki čia važiuoju, ne? Directions, ką čia rodo? 5-4 kilai. Tai bus pora pakalniukų, bet šiaip lygų. Iki čia tai bus visiškai lygų turbūt. Kažkai gaunas 25 km, 5 metrai sukilimas. O ne, pavargsiu. Ne, laukia fainas kelias. Bon appetito.
Hi. Hi. Yesterday I found cell phone on the road. Okay. And I'm thinking to give it to you because I don't know how to find the owner. It's all good. Has anyone rung it? It's even, yeah, running. I mean, but no service, so I'm not sure. Maybe owner just blocked the... That's all right, mate. I've got a number here so I can ring them. Yeah, that's not that room. I tried to call that number. Yeah. It's like ambulance or something of support, so okay. I didn't find any, like... Anyone. That's okay. I'll try and find it. Yeah, so yeah. Where did you find it? I found on the road between close to Beachlands. Oh, in Howick. Thank you. Oh, bye. Bye. Good. Manau, susitvarkys telefonu. Mes judam toliau. Šiaip žiauris, kad jį pavalgiau. Ir manau, adekvati kaina. Ir maistas labai kokybiškas toks. Visai good. Čia toks įdomus miksas, sakyčiau, Skandinavija, grinai, palei pakrantę. Tik tai to žalumos neturėtų tiek būti ir daugiau akmenų turėtų būti. Ir tada jau galima sakyti link Norvegijos, bet toks įdomus peizažas ir gamta. Jo, pirmas toks lengvas lietutis, dar atoslūgis, tai nėra vandens šalia. Aišku, būtų potvinis, tai būtų arčiau vanduo ir... Toks tada ir būtų tikrai, kaip Paulius sakė, važiavimas ant vandens. Thornton Bay. Lemo sunkus pavadinimai. Truputis pit stop, už manęs daugiau mašinų, buvau nuvažiavęs ten, tai šlaita greuna, kalena ir viskas skrenta žemyn. Pašnekiau su darbuotojus, sakau, tai neišėjus pravažiuot. Ne, sako, darom 10-15 minučių darbo, 10-15 minučių automobiliam pravažinėti ir taip dirba, nes, nu jo, jie atsako už mane stovinti transportą ir už mane, kad neužgriūtų niekas. Taip biškai reik palaukti. Kol užsidegs žalia ant šviesoforo, tada su visais pravažiuosim maršrutą šitą atkarpą. Nieko, lengva pertraukėlė. Šiam kilų sąskaitai. O ten viršui tie du vyrukai kala ir byra čia viskas žemyn.
tokia lengva dulksna. Visur. Užsikau viešą toletą. Patogu. Viskas pakeliui. Nežinau, šiaip blemba vaizdas šitas žiauriai geras. Toks mistinis, bet dabar lie nenoriu kelt drono. Gražiai čia nais prasiskristo su droneliu. Anojo pusėj. Vieta, kur miegojau. Jau iš tiesų pravažiavau net. Jeigu taip žiūrint lygiai grečiai, kaip aš miegojau, tai čia jau viskas. Ir dabar šitos pakrantės liko 8 km. Ir tada kelias kerta per kalnus į vieną pusę. Tai nežinau dabar, kiek yra. Tuoj šešios, tai po 6 link pusė 7 būčiau ant jau kryžkelės. Norisi dar turėti nakvynę prie vandens. Net ir prie tokio oro. Smagu būtų išsimaudyti arba šiaip. Nes paskui, kai kalnus įlysiu, tai aš ten nelabai ką turėsiu. Be šiandien. Rytoj tik tais pasieksiu jau kitą pakrantę. Irgi bus labai graži. Tai nežinau. Čia dar tikrai neliksiu nakvot. Dar noris pavažiuoti. Bet jo dabar toks užtraukęs smogas viską. Ten irgi užtraukta. Šiaip gerai, kad čia debesis greitai juda, tai gal aš pusvalandžio jau ir gali saulę šviesti. Gal biškiu rimsta ta dulksna. Būtų gerai. Viskas. Nustoja lyti. Ploščių nusiemam. Na, tuoj privažiuosiu tą posūkį į kalnus, tai aš labai tikiuosi, kad va šitam slėniukį pavyks man davažiuoti ir ten pasistatyti palapinę. I hope. O, nes čia tai matos, labai tokie kempingo laukai, kad tai na savo. Tiesiog patogų palapinę pasitiesti. Na, aišku, yra čia tokių privačių namukų. Savo jau susitvarkė kiemukus. Gamta unikali. Važiuoju 5 minutės visiškai vienas. Jokios mašinos. Tyku, ramu. Tik dviratės tarška, barška. Jo, kaip ir sakiau, iš tiesų asfaltas 95% yra toksai, nu, jisai rupus. Negali sakyti, kad blogas kelias, duobių tai nėra, bet jisai rupus, tai tiek į nuokalnę, tiek į įkalnę sunku įsibėgėti ir nusileisti. Jo. Nu, bet reiks priprasti. Ne, neįmano čia. Vyrukas savo uždaro vartus, privati žemė. Ten į tą slėnį nenusileisiu. Gal tada reik pavažiuoti toliau. Jo, iš ką rasiu. Vaizdelis tai žiauriai geras. Kalnai, lietutis, saulutė.
tik ką buvo praėjus tokia didžiulė vaivorykštė ir kadangi čia tas kelias toksai žiauriai zigzaguotas, ten slėnis iš karto, niekur neina palapinės numesti, šitoj pusėje tokie pravažiavimai, sustojimai, bet žiūrėjau, toksai važiavimas yra. Pašto dėžutė, laikraštis supakuotas, tai galvoju, kažkas gyvena, negyvena, sunku pasakyti. Dėžutė kaip ir egzistuoja. Tai nuėjau čia, nu kažkoks, kaip ir yra toks keliukas, bet ties ten ir užsibaigė, o žolė gan pakankamai aukšta, nelabai malonu dar kai šlapė. Ir viskas, ten daugiau nieko. Ir tada kitas toksai irgi iškišuliukas, blemačkai galvoju, bus visai neblogas toks vaizdas į vandenyną, į panoramą, bet irgi žolė aukšta ir finaliai irgi nelabai kas ir matosi, tai turbūt bandau minti toliau. Saulė dar pakankamai aukštai, jo dar aukštokai, tai ta prasme dar turiu laiko minimo. Tai galvoju, gal čia kažkur nusimės palapinė, bet kad čia tas vaizdas ne kažką. Ir taip einu, ir toks kvapelis jau užnešė. Žiūriu, kažkas savo žiemos atsargas kaupė. Nu, jau čia bliudelį viską pasiruošęs. Auginasi kažkas tichare. Va, visai palikelė. Jo. Šiaip Zelandijoje nelegalu. Bet įdomus faktas. Sakė Paulius taip pat. Jeigu, tarkim, va kažkur paplūdimi vienas esi, užsirūkęs, tipo dūmą, ir tave, ta prasme, nu, pamato policija, tai nelabai ką jinai ir sako, ta prasme, nu, nesulaikys tavęs, nes, tipo, tu vienas, neplatini ir, tipo, kaip ir okei. Bet jeigu viešoje vietoje, kažkur su draugais, dar kažką miesti ir tave, ta prasme, čiumpa, tai jau čiumpa. O jeigu vienas kažkur paplūdimi, kalnuose, kažkur, jeigu tave taip tiesiog sustabdytų, tai nelabai ką ir atimtų ar sakytų. Tai va toks įdomus faktas Zelandijoje su kanapėm. Bet va, kažkas kaupėsi atsargas. Gerai, aš tai važiuoju toliau. Čia man su tam šabokštinė nėra ko mėgot. Galiu ir suras gražesnę vietą. Varom. Pakilom į debesis. Visiškai nebesu lygi. Nežinau, aš tai manau, čia reikėtų nakvoti. Vaizdas labai geras, staliukai yra, medelis. Fire by permit only, gerai. Ugnies ar taip ar šiaip aš neturiu, tai ne problema. Čia
Čionai ženklai tik tais dėl batų higienos. Ir tiek, kas liečia stovyklavimą, jokių ženklų nėra. Mašina pravažiuoja kas 5, kas 10 minučių, tai man greit netrukdys. Ir turint omenyje, kad vakarė, tai tuo iš jūsų mašino nebeliks. O, vaizdas žiauri geras. O ten, kurie jau prieš tai tą užkilontos kalvelės, tai ten šiai buvo iš tiesų privati teritorija. Bet tokia mažytė tvarelė buvo, tiesiog užlipau pasižiūrėti. Labai daug iš tiesų prikakota avių, net palapinės nebūtų mano pastatyti. Tai tik apsižiūrėjau ir grįžau. Visur elektro, mobelių. Jo, geras, geras. Maišosi dangus su žeme. Puh, biškį nuvargau. Jo, reikia statyti tą palapinę. Manau, ir nesut galvos. Nes jau pusė 8. Tai saulė nusileis. Atvažiavo moteriškė. Sako, gal nori, kad tai nufotkinčiau su tuo vaizdu. Sakau, blemački, vaizdas buvo prieš 10 minučių. Sakau, nereikia, rytoj su dronu praskrisiu. Jo, malonu žmonės. Sako, kiek jau keliausi, sakau, 4 diena. O, sako, kiek liko, sakau, 5 mėnesiai. Sako, geras. Tai jo, palinkėjo geros kelionės. Ir viskas. Jo, čia visi turistavimo, dviračius, žmonės supranta. Tai tas labai malonu ir smagu, ta prasme. Toksai yra jausmas ir tas pats iš vairuotojų pusės. Nei kas pypsina nieko. Jeigu papypsinas dar liuksą iškiša pro langą, tai taip visi tiesiog draugiški. Tas, nu, fainai. Ne Europa. Ne Europa. Nesakau, kad nėra labai blogai Europoje, bet faktas, pypsinimu atsiklausiau Indonezijoje, tai čia nais oazė ausims. Momentalė su temu. Jau sunkiai kažkas ir besimato. Bet kas... Žiauru yra. Kad iš čia važiavus 4 dienas, aš dar sugebu matyti Auklandą. Žiūrėkit. Žiba. Miestas. Eik tu savo. Va čia tai kosmosas. Važiuoju. Ir va. Vis tiek. Auklanda žiba. Kita gyvenvietė. Slėnio pačioj. Jo, labai gai su temu. Gal vienėlis. Jo, nes gavusi, aš čianais važiavau, pravažiavau Auklandą, tada leidausi čianais, taip. Ir dabar aš nuo šitos nakvynės savo vietos paskutinės apusukau lanką ir dabar aš čia esu. Ir man gaunasi visiškai skirsai žiūrint, aš matau Auklando centrą. Nu, tai taip vartas ir gaunasi ir tau viskas nebematysiu. Čia nuvažiuosiu vieną pusę. Nepabėgu nuo Auklandų. Nu ir šiandien 4 kelionės diena užbaigta su 82 km. Vis kilimų nedaug šiandien, nu bet rytoj bus rimtesnė diena. Jo. Va, aš einu ilsėtis. Ačiū, kad buvot. Iki rytojus. Čiau. What's the end?